Turiu tokį titulą, esu geriausias poetas tarp merų Lietuvos ir geriausias meras tarp Lietuvos poetų. Tai, kad vienintelis iš merų priklausau Lietuvos, aš to sakė. Ir aš su pavėdžiu sėdžiu, žiūriu, galvoju, kad kitais metais nėra kitą pasirinkimą, kaip aš parašysiu žodžius, o Edmundas sudainuos, aiškiai, per tą šventę. Tai, o taip, jeigu rimtai, tai tris sakinius norėčiau. Mėly gimta, mano gimta miesto žmonės, mėly miesto svečiai. Na, sakoma, kad jaunus žmonės galima padaryti į dvi kategorijas, suskisti į dvi grupės. Na, vienas savaime, aišku, jaunas yra pagal amžių. Na, be pigų būti jaunui, kitam 25, taip. Bet yra jaunų žmonių, kurie pagal amžių yra pagyvenę. Kodėl jie jauni? Todėl, kad jie turi svajonių, vilčių, planų. Todėl, kad jie nori dainuoti, šokti. Jie nori dalinti savo patirtimi, savo gebėjimus su kitais. Tai, ką mačiau šiandien scenoje ir kas dar bus šioje scenoje, mėly ir mėlosios, jūs esate tie jauni žmonės. Tai labai svarbu ir ačiū jums. Ir gražios visiems lygusios popietės. Katina su katinė nereiškia, čia štai počiai taip geriau tu nori gyvena, reiškia. Tai aš norėčiau, kadangi po Seimo nario dainos tikiuosi, o gal jis deklamos, aš nežinau, reiškia, tai mes turėsime jūs palikti, kad nebūtų gaila, tai aš norėčiau teikti savivaldybės padėką už sveikos gyvensenos propagavimą, aktyvų kūrybinį darbą respublikiniame projekte gausiai žydinčių natūralių pievų saugojimas, tai Aleksandrai Stasitieniai. LPS Bočių Tros bendrijos nariai, kviečiame jeigu yra. Ir pavėtai sutinos kaip laimingų žmonių miesto logotipas. Pagodai mūsų žolininkai, mūsų čia judančioji ragana. Atvykė, kad nežino, bet iki karantino tenai buvo griežtas taisyklės. Moteris tenai bučiuoja tik meras. Bet karantinas ten viską sumaišė. Metė ir meras bučiuoti, ir merą metė bučiuoti, nu ir taip toliau. Taigi, padėkai, Jirinai Kazlauskiniai, LPS Bočių Tros bendrijos nario žodžiu dalyvavimo ansamblio Narkūnaičiai veikloje. Ruošiasi Antanas Ginsmanas, kad būtų greičiau. Aš pasistengsiu greičiau irgi būti jaunas, tai padėka Antanas Ginsmanus. Tai to bendrijos nariai počiai Utenos, iš kultūros paveldo puoselėjimą, pagoda. Teikiamą pagalbą artimiesiems. Aha, kažko tai čia man iškliuvo, bet tekstas gražus ir tikras. Ačiū, mėlynėliu, tau už jautrią širdį, už tai, kad tu globoji savo mylimą žmoną ir kitus žmonės visiems palydi, tu labai reikalingas mūsų bendruomeniai. Dėkojam, mes tau kartu su meru. Taip pat padėka. Vladui Žilėnui, taip labai toli stovė, reiškia, už nuoširdų rūpinimąsi Bočių bendrija, na tai grįna tiesa. Taip, padėka Romaldai Danaravičianiai, už nuoširdų bendradarbiavimo socialiniuose tinkluose, garsino Utenos Bočių veiklos įsimintinas akimirkas ir renginius. Thank you.
skubu, skubu, ir taip padėka jums. Ir gerai iš tėtų, Mirda Andrijauskinė. Pasiūrštinas buvo šiandien jos karių iš kultūros paveldo posėlėjimą. Yra? Yra. Mirda, gal aš per mirtį atskaičiau ir... Meno žmonės visada svajokliai, kol įsiruošė. Daugiau dalykų ateina, nes man kiek tau metų. Taigi padėka Nijolei Navikienei už pasakočių jūtios bendrijos narių už iniciatyvą ir inovacijas pošiant aplinką gražinant kultūrą. Nebūtų gaila, bet aš jau baigiu. Taip, taigi. Amelija, ką? Katiniai, čia gan visų privačių, aš negaliu skaityti. Bet aš žodžiu, Amelija ir pasibočiu tenos bendrijos pirmininko pavaduotojai, žinau, šiaip durūpinimas ir tenos bočiu bendrijos reikalais, išvykomis, kartais, sutikimais. Na, ar mokėjimą prispausti mėlą, galėsiu, gerai. Turim kūrybingą merą, tuo džiaugiamės, tai čia mūsų yra turtas. Jeigu mes neturim aukso sidabro, bet turim kūrybingus žmonės, kurie dirba Utenai. Tai va, tai didžiuokimės ir tęsime toliau. Kas dabar? Radviliškis, man atrodo. Radviliškis su skambiom dainom ir ruošiasi Telšiai. Oi! Galima dabar? Gerai, truputį Radviliškį sulūktelkit. Labai atsiprašom. Nori tarti muzikinį žodį mūsų Seimo narys Edmundas Pupinis. Sveiki visi. Na, iš pažiūrėjau, muzikinis žodis. Iš tiesų, na, visada ateinamas pas bočių žaviuosi, iš tikrųjų. Ir visada galvoju, kad, na, amžius nesvarbiausia. Svarbiausia, iš tikrųjų, žmogus, na, kuris nepasiduoda tam amžiui. Ir tikrai smagu jūs visada sutikti masės renginiuose, visur, daug dieve, kad reiškia jaunimas tikrai lygiuotųsi jūs. Nes tokio aktyvumo žmonių reikia pavydėti. Ir tikrai jūs esate tie dainorėliai, kurie na, dar labiau skatinate, kad žmogus nenurimtų, kad eitų prieki, kad iš tikrųjų nepasiduotų amžiui, o iš tikrųjų žydėtų, kaip ir jūs žydėtų. Tai žydėkit toliau, sveikinu su jūsų dainų švente. Dalyvaukit dainų šventėse ir iš tikrųjų džiuginkit Lietuvą savo dainom ir darbais. O norėčiau teikti tokią kuklę dovanėlę, sandžią, nežinau, čia gal kur stavas bus ar kas reiškia, kad na, gražiau baigtųsi tą šventę. Ačiū. Už saldžias dovanas, kurios bus labai reikalingos prie kavos puodelio. Ir kviečiame merą ir Seimo narį kavos puodelio pasilikti, nepabėgit, Na, iš tikrųjų, mėla Amelija paskatino, iš tikrųjų, sudalyvauti ne konkurse, paprasčiausiai solidarumo akcijoje, nes tikrai labai svarbu, kad na, solidarumas būtų ir tarp žmonių, kurie mėgsta dainas, ir tarp politikų, kurie, reiškia, iš tikrųjų, kai kada na, būna keisti politikos scenoje, bet dainos jos visos artina ir vienodos. Ir kaip tik važiuodamas galvojau, na, kad pataikė daug dievė į mostį. Ir iš tikrųjų, dar labiau, reiškia, paskutinė daina mane paskatino prisiminti mamą. O prisimenu namelį, tėviškėlę salą, kur motulė prie lopšelio
supdama niuniavo. O deina ne ta lopšine, ta deina moture, pirše diena mano ausinise, skambančių čia liūne. O deina ne ta lopšine, Vėjas alyvų kekė
pasimo. Motinos meilė kaip žemė amžina. Ir nuo širdį net be atsako skola. Tik negesi šviesos. Pakrysime tik neužtų liepsnos. Žydinį tik negesi šviesos. Mes grįšime kojas tavas nuprau šulinio vandenį. Rūpešius paskandį tavo šiltą glėdį. Ačiū labai. Kaip malonu atvažiavo iš mokyti svečių, bet pavyko gyvi pėdsaką mūsų širdį savo dainomis, savo mintimis, savo buvimu. Nes kiekvienas žmogus sušildo aplinką. Mes to labai šiandien džiaugiamės. Prašom, nekantriai skuba mūsų Radviliškio geležinkelininko miestas. Tai va, su daina skambia, dainavo nuo Žemaitijos iki Aukštaitijos Utenos. Taip pat prašom. Žiobis, kuris žiopso per dieną pro langą ir keikia valdžią, keikia pasaulį, dėjoja su paskauda, sninga, šala, lyja, viskas blogai. Tada, žmogau, tu jau prapuoliai turėdamas tokį kaimyną. Tai paskaitą baigiu ir sakau štai ką. Gerkit, valgykit, storėkit, šokit, dainuokit ir lėknėkit. Džiaugtitės gyvenimu ir neburbėkit. Rimantė, tai visada visą kodeksą perskaitėti, suprantat? Nereikia neatsiminti nieko, va viskas giliai širdim. Tai dabar, jeigu kas dar to neprimė, o šiandien priimkite. Pirmininkas, dešimtien pirmininkas. Šimtės tai čia viena jau, visi jauni. Ne, visi jauni. Visi, kurie nežiūrėjau. Visi jauni širdim. Kurie nežiūrėjau, kad pravanga tie jauni. Tai plateliai, mes atvažiavome iš labai toli iš Radviliškio, 200 km. Bet mes važiavom pirmą kartą su tokio vairuotojų, kuris mus vežė pro Pakruojį, Pasvalį ir iškart. Bet kokia graži Lietuva, jaunyme.
oi, kaip gražu. Vadelis, tau čia suvarginėm. Vardą dieną buvo prieš kelias dienas. Rūkėgalės nuskintos šiandien, bet dėl karščių jos iškiai pakeitė spalvą. Ramonėlės ar labai prašau, būkite jūs tokie pat, aš jūs mums. Kadangi mūsų dainas yra labai žinomas visiems ir dainuojant kartu, sutariam. Valio, važiuojam.
širdį. Ja, Lizamžu, tu girdi. Ji tolima, ji tik viena. Jaunų dienų daina. Paklausykite, kokie jinai. Thank you.
sveikinta Utena. Tu tokia tolima ir tokia artima, brangi mūsų žemės žmonės. Esam Lietuvė, nu mas biški, mundresnė, nes man žemaitė. Kur tu gali gauti žemaitis, nepaimsi, bet liekiam šiandien pas jumis kaput sparnu, nešimomis laimė susiteikti, pabūti kartu. Ir pasirodo, šoktelėjom par Šiaulius, šoktelėjom par Radviliškį ir vėziek, rūdos žemaičių gamta. Mas tokiai panašus, kap žemaitėjo, medelė taip patys, trobelės tuos pačias, ir abrusdėlė taip patys, jūs esat ir gražus, tak kaip ir mes. Mes dabar padainausam jums lietuvių liaudės dainą Šokinėja Jesielis. Jesielis tai žemaitiška Jonielis. Ta daina ir užrašyta 1964 metas Biržų vienu dvarį. Ir mes anon šiandien atkartosam tamstoms.
parašyta žemaičia mūsų kraštiečia, mūsų kaimyna Jona Juozapavičiaus. Čia yra mūsų gamta, čia yra mūsų žmonės, čia yra mūsų meilė, savo žemaitiją, savo žemaičių kalbą. Ir esam laimingi tuom, kad jūs mumis prisimenat, jūs žinot mūsų istoriją, mes džiaugiamės, kad esam kartu visi. Pasvalio kolektyvas pasiruošęs. Laukiam jų skambių dainų.